Norėjau padėkoti savo žaidėjams, kad kovėsi iki galo. Norėjau padėkoti žiūrovams, kurie taip gausiai susirinko, kas nedažnai būna. Ir visą laiką yra smagiau, kai daug žiūrovų yra mūsų mažytėj saliai palaikymas. O komentaras pritrūko nemažai iš tikrųjų. 15 atkovotų kamuolių puolime, padarytos 10 vaikiškų klaidų. Padarėm tik tai 11 rezultatyvių perdavimų, jie išmušė mumi iš gerų pozicijų. To pasekoje patyrėm pralaimėjimą. Ilgai pirmavus Vilkų komandai ne kartą vis priartėdavot, išlygindavot rezultatą, kartais ir išsveržavot į priekį, bet niekaip nepavykdavo perimti tos rungtynių kontrolės ir įgytos saugesnio to pranašumo, kokios to buvo priežastis, kas ten stabdė. Tai aš, kaip ir minėjau, padarytos tos tokios vaikiškos klaidos per iš to noro, iš didelio noro užpirmauti. Mes turėjom protingiau sužaisti, įžaisti kamuolį iki užtikrinto metimo, nes jie vis tiek maža rotacija buvo, tai turėjom ilgiau valdyti kamuolį, bet mūsų bėganti komanda to pasekoje irgi, manau, kad čia yra priežastis. Pačioje rungtynių pabaigoje, kai kažkam galbūt atrodė, kad Vilkai visiškai kontroliuoja situaciją, Brendonas Stabas ėmėsi ant savęs, įsmėgė tuos du tolimus metimus. Kiek šis žaidėjas dar gali augti ir kaip vertinat apskritai Brendono žaidimą? Labai paprastai pasakysiu, jis padarė savo darbą, už ką jis yra vertinamas ir dėl ko jis yra šitoje komandai. O kad augti, tai aš manau, kad visą laik žmogus, jeigu įdės darbo, ir tai auks. Mums labai svarbi pergalė ir žinojom, kad tai nebus lengva. Pasvalio komanda žaidžia gerai, ypač namuose. Turi žaidėjų, kurie tikrai gali užpult polime ir iš dalies susitvarkėm, iš dalies ne. Manau, kad nors kontroliavom visas rungtynės praktiškai, bet neleido mums susikrauti didesnio pranašumo. Tai klaidelės, tai blogi sprendimai polime ir jie mums iš karto bausdavo greitam polime. Šiaip su Tebu žaidėm neblogai, manau, gynėmės neblogai, išprovokavom jo ankstyvas pražangas, gal šiek tiek limitavo tai, bet gale kaip gynėmės, leidom jam sumesti tuos du tritaškius greitus, kas sugražino jiems viltį. Mūsų pramesti baudų metimai, tik tai gerai, kad tas buvo labai svarbus Mekovulo atkovotas kamuolys. Na ir aišku, kaip čia pasakyt, žaidimo kokybė, tai gal šiandien nekalbėsim labai, bet džiaugiuosi ir didžiuojus vyrais, kurie susikoncentravo ir su visom mūsų bėdom parsivežam pergalę. Turbūt šiai dienai tai yra svarbiausia. Artimiausiu metu laukia išvyka į Hamburgą, Europos taurėje. Kokia situacija yra su tais iškritusiais žaidėjais ir ko tikitės jau sulaukti artimiausiu? Einam iš vienos dienos į kitą ir laukiamės ir tikimės, kad jie sugrįš. Bet mes reikia suvokti, net jeigu ir sugrįš, kokia jų ta forma bus, na, greičiausiai reikės remtis tai žaidėjais, kurie šiandien buvo. Ir turim, kaip čia pasakyti, turim pagerinti kažkiek tai dar geriau, mažiau ir klysti ir būti efektingesni puolime ir geriau gintis, bei kovo dėl kamuolių.